Sveiki, esu Karolis iš Kauno ir šiandien esu pasiruošęs griebti jauti už ragų. Karolis – puikiausias pavyzdys, kaip viena neatsargiai ištarta frazė gali pakreipti gyvenimą nenumatytą linkmę. Štai kaip viskas buvo. Karolis, tuomet dar pradedantis reperis, mėgino savo jėgas X Factoriaus scenoje. Viskas klojosi puikiai ir Karolis ėmė rinkti teigiamus teisėjų komentarus. Tačiau tuomet reperis praleido puikią progą patylėti. Nu, brulėlį, mielą. Nelabai. Kam dabar tai pasakėjai? Pats prisipažinai. Ir viskas. Tuomet jis dar bandė teisintis, tačiau pajutę dvejonės ir neryštingumą, teisėjai Karolio toliau nebepraleido. Karolį, aš tau sakau ne. Gerai, ačiū jums. Ačiū labai. Ačiū tau. Gal truputį kažką perspaudžiau, nu, jaudulys, aišku, to pasitikėjimo trūkumas ir visa kita. Ir galiausiai, va, tas pasitikėjimo trūkumas ir buvo... Būtent tas toks man spyris išikime. Spyris buvo toks stiprus, kad ieškodamas pasitikėjimo, Karolis užsirašė savanorių į Lietuvos kariuomenę. Ko gero, žiauriausias buvo momentas. Aš dar atsimenu, mano sesė buvo grįžus į Lietuvą. Ir kaip tik dieną prieš išvažiuojant, į mane nuskuto, ta prasme. Ir tas momentas, kai tu pasižiūri į veidrodį ir galvoji, what the f***, ta prasme, ar ką aš darau. Drausmė, fizinis ir psichologinis krūvis. Karolis sako, kad tarnyba kariuomenėje jį pakeitė į gerąją pusę. Bent jau aš asmeniškai jaučiuosi labai pasikeitęs. Tiek mano artimieji pastebėjo iš tikrųjų, kad tiesiog santūresnis, nežinau, vyriškesnis, galima ir taip sakyti. Todėl dabar su vyriškėjas ir įgavęs pasitikėjimo, Lietuvos kareivėlis vėl bandys pramušti sieną, į kurią buvo atsitrenkęs prieš keletą metų. Varyk! Kiek gali iš visos dvasios? Kaip arklis! Wow! Labas vakaras, Šiauliai! Aš nemanau. Sveiki, teisėjai! Palauk, vos nenuvairavai čia tiesiai į salę. Gerai, kad stabdžiai suveikė. Kuo tu vardu? Aš esu Karolis, man 23 metai, esu iš Kauno. Iš Kauno. Ką tu veiki, Karolį, gyvenime? Šiuo metu kol kas dirbo, bet planuoju studijuoti garso režisūrą. Tai reiškia, tavo muzika labai. Taip, iš tikrųjų labai svarbus aspektas mano gyvenime. Kokią dainą tu paruošęs? Esu paruošęs savo kūrybos repą. Nu gerai. Gerai. Ką, Šiauliai, priemam? Yeah, listen up, yeah, as far as I remember, I met you in the city where the girls look so f***ing pretty, in the dab city, which make me feel self-pity, I may look young, but my mental state just reached 50, I tried hard to move along, but you just kept me busy, but let it lead to figure out that you're always sufficient, no matter what I did, you always kept complaining, you hate when it was sided and you hate when it was writing. So as the one chapter follows another, what we just learn. Sometimes my memory is still vivid, but mostly blur. Yeah, every time I see you, I still look frozen stiff. So tune that beat on and add another kick. Sometimes like this, you have to lift the proof that you ain't shit. I have nothing to lose, but here I am, black to the machine. I lay without a conscious pain, is the only thing that I could feel. Yeah, I don't wanna live more, cause I feel like I'm dying. Yeah, I don't wanna live more. Could you tell me why you're crying? And I don't give a damn, no. Cause now I had enough of you. This is my last letter to myself. Ačiū, Šiauliai. Išlengvėjau. Jo, Karolį. Vis tiek nesuprantu vieno paprastų dalykų. Mes esam Lietuvoje. Tu turėjai puikiausią galimybę pademonstruoti kažką lietuviško visiems. Paimti visą publiką už kupros, padaryti šventę, tada sėsti į limuziną, prisikrauti panų ir turėti nustabę vasarą. Bet to neatsitiko. Visą laiką labai keista, kiek Lietuvoje yra daug iš tikrųjų repo ar norinčių repuoti. Kažkodėl visi įsivaizduoja, kad visą tai turėti per kažkokį, daugelis, ne visi, kad per kažkokią agresiją, kažkokią negatyvą, per tokį pyktį. Ir jie atrodo, kad jūs gyvenat tikrai gete kažkur tai ir jau viską ten labai raukėt tuos dalykėlius. O šiaip tai visai viskas neblogai, tu jauti muziką, tu jauti ritmą, labai didelis pliusas, kad tu pats kuri ir nebijai to parodyti mum. Ačiū. Dėkui. Verdiktas. Mario? Aš sakau taip. Juste?
Kažkaip gal taip, taip. Ačiū labai. Saulius? O kažkaip ne. Uf. Ką padarysi, visko būna. Visko būna. Mm. Pridėsiu aš tau dar vieną, taip tu keliau. Jaudulys, euforija, žodžiu, visas mišinys. Bet šiaip jaučiuosi gerai, tikrai palengvėjau labai. Sėkmės, sėkmės, kareis. Labai gerai pavaryta.